treniruoklių aš nedemonizuočiau, bet esmė tokia, kad treniruokliai pagrindė buvo išrasti žmonėms po traumų reabilitacijos metu. Ir kitas dalykas, kultūrizmo fitneso atstovai juos pasirinko, kad labiau izoliuoti raumenį ir jį vystyti. Tai šiuo atveju, kaip sakau, tikrai tam tikrai kategorijai žmonių, kuriuos paminėjau, fitneso atstovai, kultūrizmo, tiem, kuriem kūno formavimas yra be galo svarbus, taip pat žmonėms po traumų reabilituojant kažkokią galūnę, kuri yra atrofavusi, su treniruokliais yra viskas gerai. Tada dar viena kategorija būtų žmonės, kurie yra hipermobilus. Tikrai tokių žmonių yra mažas procentas, bet jų yra. Tai šiuo atveju jiems būtų puikus pasirinkimas tie patys treniruokliai. Bet jeigu šnekėsim apie standartinį šiuolaikinį žmogų, dažniausiai žmogus, kaip bebūtų, labai didelę dalį dienos praleidžia sėdimoj pozicijai. Tai kada jis ateina į sporto salę, vėl atsisėda treniruoklį ir kažkokioje vienoj plokštumoje keluoja tas pačias štangas, tuos pačius treniruoklius, tai aš visada tą statau ant didelio klaustuko. Tai šitiems žmonėms aš visgi pirmoje eilėje siūlyčiau rinktis judesį negu kažkokią mašiną sėdimą.